Esu Nijolė Gruodienė, augau nuostabioje šeimoje, mūsų buvo 7 vaikelių. Atvažiavau dainų ir šokių ansamblis Lietuva, po koncertų mamytėje buvo kultūros namuose, aš užėjau į sceną, paklausiau, ar galima prisiliesti prie kanklių. Va ir aš brūkšt ir paskui nutarėjau stot mokytis kanklėmis. Tėveliai nežinojo, nuvažiavau į Kauno Juozo Gruodžiaus muzikos technikumą. Ir aš įstojau į kankles, baigiau ir kaip nekeista, gavau paskyrimą į Ignalinos rajoną, Dūkšto kultūros namus. Ir ten susipažinau su savo nuostabiu žmogum, kaip aš vadinu savo vyrą, mūsų 2 dukrų tėčiu. Dabar ką aš veikiu? Atsikeliu ryte, 6:00 ryto. Pirmiausia, pavaikštau einu, paskui kryžiažodžius pasprendžiu, paskui padainuoju, paskui pakankliuoju, paskui atsiverčiu visą tą savo praeitį, gyvenu su tais žmonėmis, su kuriais bendravau, ir tai mane įkvėpė. Ir nepaprastai mane įkvėpė buvusios auklėtinės, kurios gyvena ir dirba pedagogėmis Marijampolės mieste. Ir įkvėpė ypatingai dabartinis jaunimas, kur sako, oi, blogas jaunimas, svarbiausiai save pasižiūrėk. Bet aš visada siūlydavau ir jaunimui, išlikite patys savimi, mylėji. Aš visą gyvenimą mylėjau ir mylėsiu jaunimą ir gerbsiu jo gražius darbus. Ir svarbiausia, kad visa tai man duoda ir įkvėpia mano žmogus, vyras Petras, dukros, anūkai ir kas be abejo, buvę kolegos darbai.